Sveiki, čia aktualių pokalbių laida Dienos pjūvis. Ir šiandien pas mūsų studijoje svečiuojasi socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė. Sveiki. Labadiena. Pone ministrė, norėčiau pradėti nuo vaikų apsaugos temos. Ir praėjusią savaitę turėjom tokį rezonansinį įvykį, kai buvo nuskandinta 4 metų mergaitė Elektrėnų savivaldybėje, Vievyje. Panašaus atgarsio sulaukė praėjusiu metu pabaigoje įvykęs įvykius Raseiniuose, kai 2 metų mergaitė buvo sumušta. Tada jūs subūrėt specialią tyrimo grupę. Ar ministerija kažkokių veiksmų imasi dėl Elektrėnų savivaldybės atvejo? Tai čia yra labai skirtingi atvejai. Institucijos gali padėti, gali apsaugoti, gali net ir preventyviai daryti tam tikrus veiksmus, kai žino apie konkretų atvejį, na, kad jam yra reikalinga tai šeimai ar kažkoks tai atvejo vadyba ar priežiūra speciali. Kai nėra žinoma, tada yra labai sunku padėti, kai nėra identifikuota tam tikra rizika. Ir šiandieną mes kaip tik turėjom su Vaiko Teisų apsaugos tarnyba spaudos konferenciją, kur kvietėme visus, atsigrėžėme šiek tiek ir į visuomenę, na, dar kartą primindami pasitikėjimo vaiko teisų apsaugos liniją 8810-800, kurią gali skambinti visi gyventojai, jeigu mato, kad ar šeima, ar vaikas gali atsidurti kažkokioje na, kritinėje situacijoje arba sudėtingoje situacijoje. Šiuo telefonu paskambinus galima tiesiog pasikonsultuoti, ar ta rizika yra tikra ar netikra, ar gali būti į kažkokį konkretų vaiko rizikos klausimą nueit ar ne. Tai jeigu mes kalbame apie Raseinių atveju, tai tarnybos nebuvo informuotos, kad tos jaunos mamos naujoje aplinkoje, kurioje jis su vaikais grįžo, yra kažkokių problemų. Nei iš švietimo įstaigos, nei iš sveikatos apsaugos sistemos nebuvo jokių indikacijų, kad yra prasta priežiūra, todėl tarnybų įsikišimo tuo metu nebuvo. Lygiai taip pat kaip ir ši tikrai dramatiška, tragiška situacija. Turbūt neįmanoma bus padaryti, kad visi atvejai būtų natinkamai identifikuoti savalaikiškai, vien tik tai institucijų pagalba, nors mes nuolat stiprinam algoritmus, nuolat gerinam tarp institucinį bendradarbiavimą, didiname pasitikėjimą, kad pranešimų skaičius auktų. Ir auga, iš tiesų mes jaučiame, kad auga skaičius besikreipiančių žmonių į vaiko teisų apsaugos tarnybą, bet be visuomenės, kaimynų, bendruomenės, giminaičių pagalbos, kurie galėtų identifikuoti arba pasakyti, kažkaip signalizuoti. Na, mums nepavyks pamatyti turbūt visų atvejų. Tai mes dirbame dabar 2 kryptimis. Po Raseinių atvejo šiek tiek irgi pasimatė, kad galbūt socialiniai darbuotojai ir padarė nemažai dalykų, kuriuos turėjo padaryti. Bet yra galbūt ir tų paslėptų rizikų, kurių dar mes nemokame atpažinti, galbūt nežengėme to papildomo žingsnio, kurį galėtumėm žengti, kad iškelt papildomą savo klausimą, ar tikrai viskas yra gerai, ar tikrai toje šeimoje nėra patiriama kažkokia tai papildoma rizika. Tai turime turbūt dar daug darbo, turime dar daug ką nuveikti, 5 metai po reformos atrodo iš vienos pusės yra daug, bet iš kitos pusės sistema yra vis dar labai jauna. Tai ir tarp instituciškai turime dirbti, bet kartu labai prašau ir visuomenės pagalbos, pasitikėjimo skambinti, kreiptis ir pranešti. Tai tokių tragedijų kaip Raseiniuose ar Vievyje būtų jūsų nuomonė mažiau, jeigu mes patys nebijotume kreiptis į institucijas, turbūt, pamatę kažkokius signalus? Turbūt būtų mažiau tada, kai visi dalykai veiktų, ar ne, kaip laikrodis tas mechanizmas būtų. Ir institucijos tinkamai darytų savo darbą, ir žmonės, kurie dirba, ir socialinėse paslaugose, ir vaiko teisėse turėtų ir tinkamas kompetencijas, ir pasitikėjimas savimi didesnį, bet be visuomenės įsitraukimo, be pasitikėjimo, kad galima pranešti, klausti, identifikuoti, nes vaikai yra įvairiose aplinkose, tiek nuo sveikatos, tiek švietimo, tiek giminės, artimųjų, tai visas dėmesys, visų žmonių dėmesys šiam klausimui yra ypatingai svarbus. Pakalbėkime dar apie mokesčių reformą, kuri yra čia kelių pastarųjų savaičių bene pagrindinė tema, netrukus turėtų reformą atsidurti ir ant vyriausybės stalo, jau svarstysit ministrų kabinete. Ar socialinės apsaugos ir darbo ministerija turi kokių nors siūlymų? Nes, na, matėme, pavyzdžiui, ekonomikos ir inovacijų ministrė, kai kurie dalykai jai nepatiko reformoje, ministerija pateikė savo idėjas, tai ar jūsų kuruojama ministerija ir jūs pati turit kažkokių nors, nežinau, pastebėjimų, siūlymų, kaip būtų galima pagerinti mokesčių reformą? Na, mūsų siūlymai yra pateikti, jie visi yra susiję su didesne apsauga, didesnės apsaugos galimybė žmonėm, kurie dirba savarankiškai. Daug dėmesio skiriame tam, kad na, būtų suvienodinta savarankiškai veiklą vykdančių asmenų socialinio draudimo įmokų, ta prasme, tarifai nuo vienodos bazės.
bazės, nes dabar yra nuo 50% pajamų iki 100% pajamų, skirtingas veiklos rūšis vykdančių subjektų apmokestinimas skiriasi. Tai mes siūlome įvesti visiems vienodą 90% pajamų apmokestinimą, tam, kad būtų ir garantijos vienodesnės, tolygesnės, tada, kai jau žmogui reikia socialinės apsaugos. Kitas labai svarbus aspektas yra nedarbo draudimas, nes dabar parodė ir pandemija, kad žmonės, kurie dirba individualiai savarankiškai, jie neturi tos apsaugos, jeigu kažkas atsitinka ir jie nebetenka galimybės vykdyti savo veiklos. Tai tas 1,31% pakankamai nedidelė papildoma įmoka užtikrintų žmonėm apsaugą nuo nedarbo, tai yra papildoma išmoka, tarkim minimalios mėnesinės algos pajamų dydį deklaruojantis subjektai, mokėdami šią įmoką, galėtų nedarbo draudimo mėnesinį išmoką gauti apie 530 eurų. Tai yra, man atrodo, ženkli pagalba tada, kai jos prireikia labiausiai. Tai socialinės apsaugos ir darbo ministerijos vienas iš svarbiausių uždavinių mokestinėje reformoje yra per tam tikras įmokas padidinti apsaugą. Tai apie 50 tūkstančių savarankiškai dirbančiųjų turbūt paliestų nedarbo draudimo išplėtimas. Taip pat mes turime rekomendaciją ir siūlysime sumažinti būtinojo stažo reikalavimą nuo 12 mėnesių iki 9 mėnesių per 30 mėnesių. Tai tokie yra mūsų pagrindiniai siūlymai. Žinoma, jie bus dar diskutuojami, bet šiai dienai mes manome, kad tam tikra papildoma socialinė apsauga žmonėm, kurie savarankiškai dirba, atėjus tam tikram momentui, nebūtinai COVID-ui, bet kažkokiai kitai krizei ar asmeniniam aplinkybėm, yra reikalinga. Labai daug diskusijų sukėlė apskritai noras didinti mokesčius individualia veikla užsiemantiem asmenim. Jūs palaikote finansų ministerijos siūlymą 20% pakelti tą ribą. Aišku, palaipsniui iki 26 metų, bet tie 26 metai irgi jau neuž kalnų. Na, reikia turbūt pabrėžti labai svarbų dalyką, kad tai yra priklausoma nuo pajamų lygio. Ir jeigu mes kalbėtumėme apie tai, kad palies tik tai tuos, labiausiai tuos, kurie gauna tikrai didelės pajamas mėnesines, tai aš nematau didelio kontrargumento, kodėl tie žmonės negalėtų susimokėti papildomą mokesčio. Jeigu mes kalbame apie mažiausias pajamas gaunančius individualią veiklą besiverčiančius žmonės, taip mums reikia atskirai kalbėti apie juos ir saugoti juos nuo kažkokių per didelių išlaidų tam, kad jie galėtų vystyti savo veiklą ir toliau. Bet finansų ministerija jo siūlymai, jie yra pakankamai subalansuoti. Aišku, dabar vyksta konsultacijos su visuomenė. Štai vakar buvo trišalėje taryboje diskusijos. Aš matau irgi galimybių daryti ir tam tikrus galbūt pokyčius iki galutinio sprendimo priėmimo, kurie turėtų ateiti jau iš finansų ministerijos. Kokius pokyčius turite omenyje? Tai priklausomai nuo to, kokie bus iš socialinių partnerių, bet dėl to tam ta prasme pačių tų mažiausiai uždirbančių individualią veiklą besiverčiančių žmonių, turbūt šitas aspektas man būtų pačiai irgi svarbiausias. Taip, jeigu dar kalbant apie mažas pajamas gaunančius, tai turėtų mintyje ir minimalią algą gaunančius asmenis, ir čia yra jūsų idėja neleisti išieškoti iš skolų iš tokių žmonių. Ar, jeigu būtų priimtas toks sprendimas, ar jis kartu nesiūstų neteisingos žinutės tiem gaunantiem, kad iš manęs neišieškos, aš galiu skolintis ir, kaip sakyt, jokių problemų nebus, ir ar nenuskriausime tada tų, kurie skolino tiem žmonėm ir dabar kaip ir negali atgauti savo skolos? Čia yra labai svarbus pasakyti, kad konkretaus siūlymo mes dar neturim, diskutuojame su Teisingumo ministerija, koks galėtų būti tas modelis. Tikrai daug valstybių taiko šitą mechanizmą, kad apsaugo didesnę dalį žmogaus pajamų tam, kad nemenkinti jo paskatų dirbti, nes dabar mes matome, kad 25 tūkstančiai nedirbančių žmonių turi įsiskolinimų antstoliam. Ir padaryta apklausa rodo, kad per 2 tūkstančiai tokių žmonių atvirai pasakė, kad nenori dirbti legaliai, todėl kad jie nežino, kaip jiems susitvarkyti su savo įsiskolinimais. Tai kokia ta suma turi būti apsauganti žmogų nuo galimybės išsiieškoti tam tikrus išieškojimus, dabar kaip tik ir yra diskutuojama. Bet tai jokių būdų neturėtų liesti, pavyzdžiui, išskaitų dėl vaiko išlaikymo, dėl alimentų ar dėl tam tikrų nusikaltimų įvykdytų, dėl kurių yra baudos mokamos. Galbūt ir baudos valstybei turėtų likti tokiame pačiame reglamentavime, kaip yra dabar, bet mūsų tikslas yra surasti tą tokį aukso vidurį, kad žmogus ir turėtų išlaikytų paskatą legaliai dirbti,
nelikti šešėlyje, apsaugoti dalį jo pajamų, jokių būdų neduoti kažkokio tai išrišimo, kad jau niekada gyvenime nereikės tų skolų gražinti. Bet lygiai taip pat aš noriu ir kelt klausimą dėl tų pačių greitųjų kreditų, nes daugelis, viena iš turbūt trijų pagrindinių įsiskolinimo tokių šakų yra greitieji kreditai. Tai čia šitoje vietoje turbūt irgi turime, nors jau yra sugriežtinta ta tvarka, bet man atrodo, kad tą reikėtų klausimą taip pat iš esmės vertinti kaip labai didelę riziką, mažas pajamas arba nedirbančius žmonės pasiekiančią. Tai, kaip suprantu, čia kol kas vis dar yra tik idėja, kada mes galėtume matyti projektą kažkokią arba bengriaučius. Manau, kad kitą savaitę mes turėsime jau tam tikrus pasiūlymus, kurie galėtų būti suderinti pasiūlymai kaip nuo vyriausybės arba nuo socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, bet jau drauge suderinus juos su teisingumo ministerija. Daug diskusijų vyksta ir dėl antros pensijų pakopos. Jūs pateikėte planuojamus pakeitimus. Gintautas Paluckas pavadino tai dūmų uždanga, kad jokių realių, kaip pagal jį, kad jokių realių kažkokių korekcijų nėra. Čia tik tai parodyti visuomeniai, kad kažkas daroma, nes tų diskusijų ir pasipiktinimo yra gana nemažai. Matome ir viešoje, ir dviejai, ir iš opozicijos atstovų, ir iš ekonomistų. Jūsų nuomonė, ar reikėtų kaip nors, matant tą galbūt kažkokį kylančią įtampą dėl šitos antros pakopas, reikėtų rimtesnių kažkokių sprendimų imti dar kartą reformuoti pensijų kaupimą? Reformuota buvo labai daug kartų. Priminsiu tik turbūt žiūrovam, kad ir gimė antroji pakopa prie socdemų vyriausybės, šiaip jau, kuri čia dabar dūmų uždanga vadina kažkokius tai pokyčius. Na, Algirdas Sysas šitą studijoje dievagoja, sakė, kad jisai tai nebalsavo už tai. Bet ne apie tai, čia man atrodo, reikia padėti visas emocijas dabar į šoną, prisiminti, kokia buvo pagrindinė paskirtis antrosios pakopos. Pagrindinė paskirtis buvo ta, kad esant pakankamai nedidelėm pensijom, žmonės galėtų susikaupti papildomą pagalvę senatvėje ir turėti tada, kai jau jiem reikia labiausiai tos didesnės sukauptos papildomos pensijos. Dabar aš nesilaikau įsikibus, kad čia reikia pasakyti, ar reformuosim, ar nereformuosim. Man atrodo, kad kaupti žmogui reikia. Kokie tie pokyčiai turi būti, tarkim, na, socialinės apsaugos ir darbo ministerija mano, kad nereiktų papildomai per daug kartų žmonių įtraukti. Kad reiktų leisti žmogui išeiti iš kaupimo, tarkim, pirmus 3 mėnesius, kai jau jis gauna mažesnę algą. Nes dabar tu įtraukiamas esi, pradedi gauti mažesnę algą. Ir jau nebegali sustabdyti. Tai mums atrodo, kad turėtų būti galima, nes ne visada žmogus žino, kad yra įtrauktas. Tai kad jisai galėtų susistabdyti tą savo kaupimą. Lygiai taip pat, kad galėtų įsimti didesnę sumą, kaip vienkartinė išmoka, tame tarpe tarp periodinės ir anuiteto. Tai, bet aš nesakau, kad mes kitų siūlymų negalėtumėm svarstyti, bet yra labai svarbus aspektas tas, kad šiai dienai yra jau kreipimasis į konstitucinį teismą ir jeigu konstitucinis teismas imsis nagrinėti kreipimosi dėl antrosios pakopos apskritai, mano įsitikinimu mes turėtumėm palaukti šio teismo išaiškinimo. Ir jeigu tas išaiškinimas bus pasakantis, tarkim, kad žmonės gali bet kada išeiti arba kokie nors kiti sprendimai bus konstitucinio teismo padiktuoti, tai mes turėtumėm sekti būtent teisės raidę. Tai todėl su šitais pasiūlymais visais ir su šita visa diskusija turbūt reikėtų neskubėti, kol mes nežinom, ar teismas ėmėsi nagrinėti šiuos kreipimusius ir skundus ar ne. Tai tie jūsų ministerijos pasiūlymai, kur kova buvo pristatyti, tai su jais irgi kol kas laukiate konstitucinio teismo sprendimo. Mes diskutuojame juos su socialiniais partneriais, turėsime dar vieną susitikimą ir trišalėje taryboje, kur juos pristatysime, bet ir parlamente yra tikrai nemažai siūlymų susijusių su antra pakopa ir norėtųsi visgi, kad mes rastumėm sutarimą. Daugiau mažiau visi, kad rastumėm sutarimą, nes jeigu mes taip čia paklodę tampysim į skirtingas pusės, tai žmonės neturės pasitikėjimo pačia sistema. O sistema gali veikti tada, kai žmonės pasitiki, kad jinai yra teisinga. Tai aš esu pasiruošusi ir palaukti konstitucinio teismo sprendimo ir kartu diskutuoti apie visus siūlymus, nemenkinant paskato žmonių kaupti, bet suprantant, kad jeigu žmonės netikės nauda, tai mes turbūt nepasieksim to tikslo. Prancūzijoje dabar vyksta labai aktyvus protestai dėl noro ilginti pensinį amžių. Aišku, prancūzai anksčiau išeina negu lietuviai, ten 62 nori pakelti iki 64, pas mus 26 metais bus pasiekta riba, ta 65 metų, bet jūsų nuomonė, ar turėtume bent jau pradėti diskutuoti apie pensinio amžiaus ilginimą? Europos institucijos kalba apie tą
darbingo amžiaus ilginimą iki 72, čia nėra tas pats, bet kad ar tai yra kaip ir atsakymas galbūt į kylančias demografinės problemas Lietuva, nes na, visuomenė sensta, jaunų žmonių mažėja, darbo jėgos mažėja, tai gal pridedam dar kelis metus, kad žmonės vėliau išeitų į tą pensiją. Mano gilių įsitikinimų tai tikrai nėra panacėja atliepti demografijos iššūkius. Aš nepalaikyčiau idėjos kalbėti apie pensinio amžiaus ilginimą Lietuvoje. Jeigu mes suprantame, kad šiandien žmonės visgi jų sveiko gyvenimo trukmė yra daug trumpesnė net negu pensijinis amžius dabar egzistuojantis. Tai net jeigu mes padarytumėm pensijinį amžių iki begalybės, pratestumėm, na klausimas, kiek žmogus iš tikrųjų realiai gali dirbti. Tai aš tikrai nepalaikyčiau minties tęsti ilginti pensijinį amžių. Demografiniai iššūkiai susideda iš kelių labai svarbių dedamųjų. Vienas yra gimstamumo didinimas, antras dalykas yra išvengiamo mirštamumo mažinimas, nes Lietuvoje mes turim vis dar daug išvengiamo darbingo amžiaus žmonių mirtingumo. Arba nelaimingi atsitikimai darbe, arba savižudybės, įvairios priklausomybės, kiti dalykai, kur mums labai svarbu žmogui padėti, kad jis galėtų ir sveikai, ir ilgiau gyventi, bei migracija. Emigracija, imigracija, būtent šitas klausimas taip pat yra labai svarbus bendrame demografinėme kontekste. Ir mes turim suprasti, kad galbūt na, 4 milijonų romantinio siekio turėjimas atrodo skamba gražiai, bet galbūt mes ir 4 milijonų gyventojų neturėsim, bet turime būti pakankamai aukštos pridėtinės vertės darbo vietų valstybė, kurioje yra mokami mokesčiai, kurioje mes sugebame pasirūpinti senstančią savo populiaciją, mokėti orias pensijas ir tam tikrai nebūtinai mes turime ilginti pensijinį amžių, mano įsitikinimu. Bet jūsų nuomonė, ką galbūt daryti, kad na, tai, pavyzdžiui, sidabrinės ekonomikos idėja būtų įgyvendinama, kad na, tikrai teko girdėti ne vieną atvejį, žmogus netenka darbą, ne tiek daug laiko liko iki pensijos, bet na, dar norisi dirbti ir nieks nepriima, nes ten gal anglų kalbos nežino, gal jau amžius 55-60 ir darbdaviai ieško jaunų, gražių, taip galbūt šaržuojant, jeigu sakyčiau, tai jūsų nuomonė, na ką reiktų daryti, ar mums kaip visuomeniai kažkokio, nežinau, brandos daugiau švietimo, ar kažką ir valdžia gali padaryti, paskatinant tą darbdavyną į darbą priimti tą vyresnio amžiaus žmogų, kuris yra darbingas ir nors jam iki pensijos dar nėra, nėra tiek daug. Gali padaryti ir valdžia, jūsų labai teisingas yra klausimas, aš manau, kad ir visuomenės nuostatos darbdavių labai svarbu, kad nuostatos keistųsi, kad jie siektų išlaikyti pagyvenusių žmogų darbo vietoje, bet tas spaudimas, jie irgi patiria spaudimą, kad galbūt nėra tiek daug darbo, dabar, tarkim, laisvų darbuotojų, kurie norėtų eiti rimtis to darbo, tai jie tą siekį turbūt ir natūraliai turėtų turėti išlaikyti kuo ilgiau žmonės darbo vietoje. Patys pagyvenę žmonės yra labai svarbu, kad neprarastų pasitikėjimo savimi ir noro dirbti. Valstybė gali sudaryti sąlygas ir mes tą darome su užimtumo įstatymo ir pakeitimais ir tam tikrais finansavimo pakeitimais per užimtumo tarnybą, kad žmonės galėtų persikvalifikuoti, būdami savo darbo vietoje, kad galėtų be jokių apribojimų gauti papildomus kursus, kurių jiems reikia, kad galėtumėm tam tikrą paramą suteikti tiem žmonėm būtent įsidarbinant arba išliekant darbo vietoje. Tai su socialiniais partneriais taip pat labai labai daug dėmesio skiriame šiai problemai. Tai turėtų būti ir stereotipų mažinimas iš darbdavių pusės, iš visuomenės pusės, bet ir instrumentai, kuriais mes galime palaikyti tų žmonių kompetenciją, kvalifikaciją ir svarbu motivacija likti darbe, bet ne paskutinėje vietoje yra ir žmonių sveikata. Tai rūpinimasis sveikata, ilgesnis sveiko gyvenimo trukmė irgi yra valstybei, manau, kad didelis iššūkis ir didelis prioritetas. Šį pavasarį dar diskusija viešoje erdvėje kilo dėl MPD ir MMA sulyginimo. Prezidento patarėja Irena Segalovičienė sakė, kad na, reikėtų suvienodinti šeimom auginančiam vaikus, jūsų kolega Mindaugas Lingė, biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas kaip tik iškėlė, kad galbūt reiktų vienišiems žmonėm, o ne šeimom auginančiam vaikus, nes na, statistika rodo, kad vieniši žmonės prasčiau gyvena. Seimo pirmininkė pasakė, kad galima kalbėti apie MPD ir MMA sulyginimą, bet tai gali būti gyvendinta iki šios parlamento kadencijos pabaigos. Tai koks būtų jūsų požiūris? Ar reikėtų lyginti šitos dydžius ir galbūt kokiom asmenų grupėm labiau ar šeimom auginančiom vaikus ar vienišiem žmonėm? Aš manyčiau, kad
diskusija šita, kad turi artėti ir artėja ir turi artėti yra teisinga, bet prie jokio laikotarpio konkretaus aš tikrai nenorėčiau šiai dienai prisirišti. Visgi yra tam tikros makroekonominės prognozės, kurios nulems, kokia gali būti minimali mėnesinė alga kitais metais. Lygiai taip pat mes turėsim kitus biudžeto planavimo iššūkius, taip kad aš tikrai nestatau kažkokio tai tikslo savaime, kurį čia dabar jau kaip pasieksim, kaip sako kažkokie siekėjai, ar ne, staiga visi labai gerai pradėsime gyventi. Yra įvairūs finansiniai mechanizmai, kurie padeda namų ūkiams arba tam tikroms gyventojų grupėms turėti didesnės pajamas ir aš žiūriu labai kompleksiškai visas priemonės, kurios ateis su 24 metų biudžetu, todėl prie konkrečių terminų tikrai nenorėčiau šiai dienai prisirišti. Bet jeigu kalbėtume ne apie terminus, apie patį principą, prezidento patarėja kalba apie šeimas auginančios vaikus. Jūsų kolega Mindaugas Lingė sako, kad na, jeigu kalbėti, tai geriau kalbėti apie vienišų žmonės. Tai į kurią krypti vienišų galbūt... Vienišų žmonių skurdas jūs. Šiai dienai tikrai yra didelis. Ir tam atsirado ir vienišų asmens išmoka. Ir aš tikrai matau tam tikras kategorijas žmonių, kuriems yra na, labai svarbi ta pagalba ir parama. Tai vienišų žmonės, aš tikrai sutikčiau, kad jie yra vienoje iš didžiausių socialinės atskirties arba tam tikroje skurdo rizikoje. Šių metų vasario mėnesį nacionalinio skurdo mažinimo organizacijų tinklas užsakė apklausą, kuri parodė, kad 12% gyventojų trūko pinigų maistui, 23% lėšų būsto nuomai ir komunaliniams mokesčiams. Na, pagrindinė priežastis čia, aišku, yra kalbama apie infliaciją. Jūsų nuomonė, ar čia toks laikinas yra pablogėjimas, kai na, buvo išaugusios kainos tiek dėl energetinių išteklių pabrangimo, tiek dėl karo Ukrainoje? Ar mes matome problemą, kad tiesiog na, daugėjo žmonių, kurie tiesiog negali paprastų savo poreikių patenkinti, tai yra maistas ir komunaliniai mokesčiai? Man atrodo, kad mums reikia labai labai žiūrėti situatyviai. Kai yra didesnė infliacija, kai yra didesnės kainos, natūralu, kad žmonėms yra daug sunkiau pasirūpinti pagrindiniai savo poreikiais. Ir mes tam dalykui turime priimti čia ir dabar sprendimus. Tai dėl to 22 metais, tarkim, mes netgi du kartus indeksavome ir pagrindinės bazinės socialinės išmokas ir pensijas tas pačias, tam, kad žmonės galėtų turėti daugiau pajamų. Taip pat įsijungęs kompensacijų mechanizmas, mes pasižiūrėjome, kad vien tik tai 22 metais vietoj 20 milijonų Lietuvos gyventojus pasiekė 73 milijonai eurų būtent dėl šildymo kompensacijų papildomo padengimo, kuris buvo reikalingas platesniam ratui žmonių. Tas buvo labai labai svarbu. Bet kalbant apie skurdo rodiklius, aš norėčiau galbūt akcentuoti ir keletą kitų dalykų, kad per 17 skurdo lygio matavimo metų jisai Lietuvoje visada buvo labai labai panašus. Tai yra apie maždaug 19% iki 23%. Maždaug grubiai tose žirklėse kiekvienais metais skurdo lygis ir laikosi. Dabar mes turime paskutiniais duomenimis apie 20%, tai mūsų skurdo lygis yra geresnėje situacijoje nei Latvijoje ar nei Estijoje, bet vis dar pagyvenusių žmonių skurdas, neįgaliųjų skurdas yra tikrai aukštas, vienišų žmonių lygiai taip pat, bet pavyzdžiui, dirbančiųjų žmonių skurdas yra mažesnis negu Europos Sąjungos vidurkis, vadinasi, atlyginimų augimas toks, kokį mes turėjome Lietuvoje, jisai tikrai ženkliai mažino dirbančiųjų skurdą. Tai dar taip pat vienas yra labai svarbus parametras skurdo gylis, nes skurdo gylis rodo pačių skurdžiausių žmonių atotrūkį nuo skurdo rizikos ribos. Ir per visus 17 metų paskutiniai duomenys rodo, kad mes turime mažiausią skurdo gylį. Vadinasi, tie žmonės, kurie jau skurdžiausiai gyvena, jie taip pat priartėja prie skurdo rizikos ribos arčiau. Ir tai yra geresnis rodiklis negu Europos Sąjungos vidurkis. Tai aš manyčiau, kad tos priemonės, kurias mes turėjome, ir papildomos indeksacijos, ir papildomos išmokos, spartesnis pensijų augimas, netgi trečdaliu per dviejus metus ar tų pačių bazinių dydžių indeksavimas, jisai padarė savo indėlį. Kompensacijų mechanizmas taip pat vadinasi tą skurdžiausią, kiek įmanoma. Žinoma, mes turime ribotą biudžetą, bet tikrai siekiame ir norime padėti kiekvienam žmogui, kuris atsiduria sudėtingoje situacijoje. Ir dar turbūt vienas svarbus momentas yra, kad pačiose savivaldybėse mes sukūrėme gana daug ir prevencinių socialinių paslaugų, daug įgalinome savivaldybės individualiai padėti tiem žmonėm, kuriem jų nuomonė reikia labiausiai ir jie turi daug tokio individualaus galėjimo kiekvienoje savivaldybėje priimti sprendimus dėl tų žmonių, kuriem pagalbos reikia daugiausiai. Tai turime visą spektrą veikiančių priemonių, žinoma, visada norisi matyti kiekvieną žmogų, nes tos situacijos
sudėtingos situacijos, kurios ir tyrime matėsi, jos yra labai na, unikalios. Kartais negali visų žmonių tikrai sudėti po vienu kažkokiu algoritmu. Tai mano siekis yra, kad mes matytumėm labai tas individualias situacijas. O jūs iš na, dabartinių ekonominių prognozių, galbūt Lietuvos padėties, matote galimybių pasakyti žmonėm, kad na, galbūt pensijos kils 24 metais kokios nors išmokos, ar dar reikia laukti ir žiūrėti, kaip situacija, kaip aplinka? Galiu pasakyti, kad pensijos ir toliau kils, socialinės išmokos ir toliau kils. Mes biudžete turbūt neturėsime daug galimybių kažkokių pažadų, tokių populistinių įgyvendinti, nes keisis ir reikalavimai, ir deficitų, ir kiti dalykai. Bet pensijų augimas tai tikrai Lietuvos gyventojus pasieks pagal galimybės tiek, kiek tik tai biudžetas leis. Stengsimės pasirūpinti visais Lietuvos gyventojais. Jūs dar kalbėt apie kompensacijos už šildymą. Dabar kaip tik baiginės šildymo sezonas, bet tarkime, šią savaitę teko socialinėse tinkluose matyti Vilniaus miesto savivaldybės žinutę, kad pradam nagrinėti prašymus pateiktus lapkričio mėnesį. Ir mes matėme žiemą ir pilną savivaldybių pastatus ir lūštančią sistemą. Tai, na, žiūrint, kai jau baigės tas šildymo sezonas, ką galbūt, na, ką išmokė jūs šito kompensacijų mechanizmas, ką reikėtų tobulinti, kad, na, nematytume mes tų žmonių savivaldybės pastatuose laukiančių po kelias valandas, pervargusių darbuotojų ir galbūt, kad balandžio mėnesį nenagrinėtume prašymų pateiktų lapkričio spalio mėnesį. Vilniaus situacija yra gana išskirtinė, aš tik tai tą noriu pasakyti. Aišku, butelio kaklelis buvo labai daug žmonių, kurie kreipėsi, gal šiek tiek per mažai žmonių, kurie aptarnavo tuos žmonės, sistemos kažkokie tai strigimai taip pat jie egzistavo, bet esminis dalykas yra tas, kad didžioji dauguma savivaldybių jau pernai susitvarkė su kompensacijų paskirimu, kaip ir minėjau, nuo 20 iki 73 milijonų. Bet žinokit, eilės buvo ir kitose savivaldybėse, ne tik Vilniuje. Eilės buvo todėl, kad daugiau žmonių atėjo. Na, natūralu, atėjo daugiau žmonių ir juos visus reikėjo aptarnauti, sužiūrėti jų pajamas ir taip toliau. Dabar koks gali būti sprendimas ir ką pati planuoju padaryti ir labai tikiuosi, kad pavyks socialinės apsaugos ir darbo ministerijai tą užtikrinti, kad atsirastų universalus pajamų vertinimo mechanizmas. Dirbame labai drauge su valstybinė duomenų agentūra tam, kad nereikėtų skirtingose registruose tikrinti atskirų žmonių duomenų. Jeigu pavyks tą padaryti, o tikiuosi, kad pavyks, tai visas skirimo mechanizmas, jisai tikrai turėtų būti lengvesnis ateinančiam šildymo sezonui ir manau, kad mums pavyks tą pasiekti. O kaip dėl informacinės tos PIS sistemos, dėl kurios čia, na tikriausiai ta sistema ne vieno keiksmo sulaukia? Pabaigai pasirinkote patį tokį klausimą, kuris mažiausiai džiugina. Taip, SPIS sistema yra labai sena, aš tą pripažįstu, tą visur akcentavau ir sakiau, mes ją tokią jau paveldėjom, jinai buvo nuo vieno tiekėjo priklausoma jau turbūt 17 metų, gal ir daugiau. Sena, uždara, nebendraujanti su kitais registrais, reikalinga pokyčių, tai mes dabar turime jau atnaujinimus šios sistemos, bet tie procesai nevyksta labai greitai. Todėl mano tikslas yra kuo daugiau atvirų duomenų turėti duomenų agentūroje, tam, kad mums būtų, na, kuo paprasčiau dirbti su sistemomis, kurios ne visada yra tobulos, o jas ištobulinti reikalingas tiesiog ilgesnis laikas. Žinokit, pabaigai pasilikau klausimą, kuris, nežinau, gal labiau pradžiugins negu apie spisą, tai prieš keletą savaičių jūsų vietoj sėdėjo buvusi Seimo pirmininkė Irina Degutienė. Čia dabar šiek tiek iš kitos operos ir kai buvo kalbama, kas galėtų perimti partijos vairą, sako, žiūriu į partijos moteris, kolega Edmundas paklausė, ar Monika Navickienė, sako, o kodėl ne. Tai kaip pati žiūrite, na, 24 metais Seimo rinkimai, pas Seimo rinkimam keisis partijos lyderis, tai ar svarstote, ar pasiūlė kažkas, ar jau vyksta ta diskusija jūsų galvoje? Diskusija tikrai nevyksta, ypač jinai nevyksta mano galvoje, bet ir kitose formatuose jinai nevyksta, jinai tikrai yra per ankstyva, partija turi pirmininką, partija sėkmingai dirba vyriausybėje, ruošiamės ateities rinkimam ir iššūkiam ir visos kitos diskusijos tikrai turėtų būti savo laiku. Gerai, tai kai tos diskusijos vyks, tai pakviesim vėl jūsų laidą, tai ačiū, kad buvote, Monika Navickienė. Šiandien svečiavosi dienos pjūvyje, ačiū jum ir ačiū jum, gerbiami žiūrovai, kas skirėte mums laiko ir iki pasimatymo kitose dienos pjūviuose.